Sveiki sugrįžę į KUK Fights ir sveikas Jonai, labai smagu tave matyti šiandieną čia. Smagu, labai smagu būti čia. Iš tikrųjų labai sunku kalbėti, nes kai prasideda kovos, nebegaliu kalbėti, žinok, nes nu, vis tiek tu bet kokiu atveju palaikai Lietuvą ir kai kažkas nutinka, tu tiesiog neturi žodžių ką pasakyti, tiesiog norisi žiūrėti ir norisi, kad kuo greičiau lietuvis paimtų ir iškirstų tą priešininką. Aš suprantu, kartai... koncentracija prapuola ties šiuo atveju. Publika nekalba, visi žiūri, tiesiog susikoncentravę tiesiai į kovą ir laukia, kas bus. Kiekviena sekundė yra beprotiškai svarbi, tai va, labai sunku, žinai, multitaskinti, kalbėti su tavim ir žiūrėti į kamerą ir žiūrėti tai, kas vyksta parteryje. Nu, brangusis, ilgai tavęs netrukdysim. Sakė, kokį kovotoją tu palaikai šį vakarą? Palaikau, aišku. Aš visada palaikau Lietuvą, lietuvius, bet laukiu paskutinės kovos, tai Sergejaus. Ir... Nu, taip. O ar žinai, kad jisai šiais metais yra išrinktas geriausių Lietuvos kovotojų? Ar pritari šiai minčiai? Į Lietuvos turėtų būti. Mažiausiai Europos, o daugiausiai pasaulio. Iš tikrųjų... Kiekvieną kartą, kai ateinu čia ir būna paskutinės kovos susijusios su Sergeju Maslubovu ir vienas sykį buvo, man atrodo, jis kovojo prieš Olandą. Tai buvo tokia kova, kuri, nežinau, žinot, ne viskas kartais gaunasi taip, kaip tu nori. Ir ten nedaug trūko, kad kažkas įvyktų ne tą pusę, kur tu norėtum. Tai salė buvo ant tiek nuščiuvus, mes visi buvom tiek išsigandę ir buvo kažkokia tokia energetika labai keista, bet ačiū Dievui, kaip pat ir būna. Kovos mene turbūt išlieka tie, kurie yra stipriausi ir gali pačiom sunkiausiam akimirkom atstovėti ir nugalėti savo priešininką. Tai ta kova buvo, sakau, man taip įstrigo į galvą, į širdį, visur, kad nuo to laiko esu didžiulis Maslubovo fanas ir tikiuosi, kad šiam jam labai pasisekė. Iki šiol atsigauti negali, ar ne? Aš ir dabar žiūriu vieną akim ir negaliu net protingai susakyti minčių, bet tai, kas vyksta parteryje, jeigu mes jaučiam, paprasti, vat, žmonės sėdėdami čia, žinai, kaip reikėtų atrodo, kalk ten iš dešinės, kelk. Jo, bet kaip kovotojai jaučiasi, ką jie turi galvoti, ar jie girdi mus, ar jie girdi trenerį, ar jie galvoja, pavyzdžiui, kad ką rytoj valgys, aš nesizuoju, kas jų vyksta galvoj, bet tai, ką jie daro, yra labai gražu ir aš labai džiaugiuosi šito reginį. Ačiū tau, Jonai, ir iki susitikimo kitą kartą. Iki, ačiū tau. Tete-tete kazino pristato. Kovos aštunkampiame narve sugrįžta į Vilnių. Gegužės 3 dieną Vilniaus Siemens arenoje. Pasaulinis turnyras MMA Bushido Fighting Championship. Pajėgiausi kovoti iš Lietuvos ir viso pasaulio. Bushido Angels merginų komanda ir įspūdinga šou programa. Vieno vakaro metu. Tu turi tai pamatyti. Bilietus platina etiketa. Visa informacija bushido.lt.